Labadiena, sveikiname spalio 10-ąją ir pradedame pirmadienio naujienas per 5 TV. Spalio 10-oji diena po ilgos rinkimų nakties, kurie atskleidė, jog rezultatai šiuose rinkimuose nepalankus valdantiesiems. Vyriausi rinkimų komisija dėl problemų užtrukus su balsų skaičiavimu iki pat pirmadienio vakaro buvo neaišku, kuri partija konservatoriai ar Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga laimėjo rinkimus daugiamandatėje apygardoje. Po 17 valandos buvo suskaičiuota 1989 apylinkių iš 1996 balsai. Likusiuose dėl klaidų taisymo rezultatų dar nebuvo. Suskaičiavus 1989 apylinkių balsus paaiškėjo, kad vis dėlto ilgai pirmavusius Ramūno Karbauskio valstiečius aplenkė Gabrieliaus Landsbergio vedami konservatoriai. Jie surinko 21,61% balsų. Šios partijos lyderiai Seimo rinkimus pavadino sėkmingiausiais per 12 metų. Visi Lietuvos žmonės nori permainų. Ir tai tas rezultatas bendras, kurį mes dabar matome, mes fiksuojame, aš turbūt tai pavadinčiau valdančiųjų pralaimėjimu. Ir labai skaidžių pralaimėjimų. Kodėl taip atsitiko? Na, turbūt visi turime savo atsakymus. Aš manau, kad paprasčiausiai įgryso žmonėms. Įgryso korupcija, įgryso neskaidrumas. Mes esame patenkinti rinkimų rezultatu ir balsų kiekiu, kurį mes gavome daugiamandatėje apygardoje. Ir 265 tūkstančiai balsų, tai yra vienas geriausių rezultatų rinkimų, Tėvynės sąjungos rinkimų istorijoje. Jau vakar konservatoriai susitiko su liberalais ir aptarė bendradarbiavimo klausimus. Tačiau neatsakė klausimą, ar su šia partija ketintų sudaryti bendrą bloką deryboms su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Sauliaus Skvernelio Ramūno Karbauskio vedama valstiečių ir žaliųjų sąjunga, surinkusi 21,59%, kol kas lieka antri. Verta paminėti, kad 2012 metų rinkimuose partija neperžengė rinkimų barjero ir teturėjo tik vieną vietą, iškovotą vienmandatėje apygardoje. Paklausus apie galimas koalicijas, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos lyderis Ramūnas Karbauskis tikino, kad kol nevyks antrasis rinkimų turas, apie koalicijas jis nekalbės. Mes patvirtinom savo žodžius, kad po pirmojo turo naktį niekas dėrybų su niekuo neves, nebent mes nevedėm. Ir to neplanuojam daryti iki pasibaigs antras turas. Jeigu šnekėti apie tai, ką tik pasakiau papildant, tai iš tikrųjų mes nei premjerų postais, nei ministrų postais tikrai nesidalinam. Dabar po 2 savaičių bus antras rinkimų turas. Visiškai neaišku, kas bus rinkimų nugalėtojais. Padaryta yra tik tai pusė darbo. Laukia dar kita pusė, dėl to ir prašau, kad tas pasitikėjimas, kuris buvo išreikštas mums pirmajame ture, jisai būtų toks pat arba didesnis mūsų vienmandatininkams, kurių tikrai labai daug pateko į antrą turą. Tuo metu trečioje vietoje liko socialdemokratų partija. Jie kol kas užsitikrino 13 mandatų ir surinko 14,45% balsų. Antrame turiu vienmandatėse apygardose dalyvau šios partijos 21 kandidatas, iš kurių 10 yra pirmaujančių. Neslėpsiu ir turiu pabrėžti, kad socialdemokratai tikėjusi didesnių rinkėjų palaikymo, bet galiu suprasti ir tuos, kurie už mus nebalsavo. Po krizės, aš turiu pabrėžti, atnešto nuosmukio žmonės tikėjusi tikriausiai greitesnių gerovės permainų, bet puikiai suprantam, kokio esam geopolitinė situacijoje ir kai kurios strateginius planus reikėjo pertvarkyti. Mes esam pasiruošę kalbėti su visom politiniam partijom. Socialdemokratų partija elgėsi ir elgsis labai atsakingai, galvodama apie sėkmingą valstybės valdymą. Labai noriu tikėtis, kad rinkėjai po kelių savaičių nenusivils savo pasirinkimu ir preferencijos liks tos pačios. Įdomu tai, kad Vilkaviškio apygardoje Algirdas Butkevičius, kurio anksčiau neturėjo sau lygių, turės varžytis antrajame ture. Nepaisant Eligijaus Masiulio skandalo, Lietuva buvo atlaidi liberalams. Jie rikiuojasi ketvirtoje vietoje su 9,1% balsų. Partijos lyderis džiaugiasi istoriškai sėkmingais rinkimais. Liberalų sąjūdžiai tai yra istoriškai patys geriausi rinkimai. Mes niekada dar nesam gavę tokio palaikymo ir be jokios abejonės labai džiaugiamės šituo palaikymu.
Matome, kad turime galimybę dalyvauti ir formuojant valdančią koaliciją. Be abejo, norėtume dalyvauti joje ir atstovauti savo idėjas. Visų pirma, dirbančio žmogaus interesus turėti geresnį gyvenimą Lietuvoje. Rinkimų barjerą iš viso įveikė 7 partijos. Už darbo partiją balsavusių skaičius nukrito iki 4,71%, tad jie į Seimą nepateko. Po šių rinkimų rezultatų partijos pirmininkas Valentinas Mazuronis nusprendė trauktis iš pareigų, o laikinai partijos pirmininko vietą užims Vytautas Gapšys. Taip pat partiją paliko ir Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė. Vertindamas tuos rinkimų rezultatus, taip kaip aš pasakiau, šiandien ryte aš parašiau pareiškimą, kad aš atsistatydinu iš darbo partijos pirmininko pareigų. Manau, kad tai logiškas, vakarietiškas, normalus žingsnis. Ir pagal mūsų partijos statutą iki partijos suvažiavimo sukvietimo partijai vadovauja partijos pirmininko pirmasis pavaduotojas, šiuo atveju Vytautas Gapšys. Taip pat šiandien iš partijos pirmininko pareigų paskelbė besitraukiantis Rolandas Paksas. Jo vadovaujama partija Tvarka ir Teisingumas surinko 5,35% rinkėjų balsų. Barjero pritrūkus 1% rinkėjų balsų taip pat neperžengė antikorupcinė Naglio Puteikio ir Kristupo Krivicko koalicija. Vienmandatėse apygardose norint užsitikrinti pergalę, reikėjo surinkti 50% ar daugiau balsų. Tai padaryti pavyko tik 3 politikams. Seimo nario mandatą jau pirmajame ture užsitikrino Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatė Ingrida Šimonytė, bei 2 Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos atstovai Leonardas Talmontas ir Česlovas Olševskis. Į antrąjį turą pateko 42 valstiečių ir žaliųjų sąjungos nariai, 41 Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narys, 21 socialdemokratas ir 11 liberalų. Nuo rinkimų įtampa neslūksta ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Šią naktį Lietuvos laiku įvyko kandidatų į prezidento postą Donaldo Trumpo ir Hillary Clinton antroji akistata, mušanti populiarumo rekordus. Debatų metu Donaldas Trumpas žadėjo pasiųsti Hillary Clinton už grotų ir žarstėsi nesantaiką kurstančiais kaltinimais buvusiam prezidentui Billui Clintonui. Tuo tarpu Demokratų partijos kandidatė sakė, kad Donaldo Trumpo nepadorūs komentarai bei skandalingasis 2005 vaizdo įrašas, kuriame Trumpas nepagarbiai atsiliepė apie moteris, parodo tikrai jo veidą. Remiantis atliktą CNN apklausą, nors Donaldas Trumpas viršijo lūkesčius, tačiau Hillary Clinton laimėjo antrąjį Jungtinių Amerikos valstijų prezidento debatų turą. Rezultatai parodė aiškę Hillary Clinton pergalę. 57% apklausos dalyvių nurodė, kad būtent ji laimėjo debatus. Už Donaldo Trumpo pergalę balsavo 34% respondentų. Tai stiprus Hillary Clinton pasirodymo rodiklis, tačiau jis nebuvo toks stiprus kaip per pirmuosius debatus, po kurių 62% debatų žiūrovų nurodė, kad laimėjo būtent jie. Galerijoje Arka kviečiame apžiūrėti dailininkės Danutės Jezgevičiūtės keramikos kūrinių parodą pavadinimu Objektai. Parodoje menininkė eksponuoja per pastaruosius 10 metų sukurtus darbus, dekoratyvinių plokščių ir formų kompozicijas. Patirtus įspūdžius realistinius vaizdus dailininkė transformuoja į keramikines formas, kurios kartais įgauna simbolinę prasmę ir kviečia žiūrovą patirti kitokį pasaulį. Savo darbuose menininkė sprendžia formų ir spalvų dermės panaudojimo galimybes, jų raiškos būdus, o viso to rezultatą Arkos galerijoje apžiūrėti galima iki spalio 17-osios. Pirmąją pergalę Lietuvos krepšinio lygoje po 4 pralaimėjimų iš eilės iškovojo vicečempionas Klaipėdos Neptūno klubas. Klaipėdiečiai vakar išvykoje 80-56 nugalėjo Alytaus Dzūkijos komandą. Uostamiesčio komandai 19 taškų pelnė Larry Drew, 13 Jimmy Baronas, 11 Mindaugas Kačinas, 9 Vytautas Šarakauskas. Alytaus ekipoje 13 taškų surinko Karolis Guščikas, 10 Aleksas Hernandesas. Dzūkija su 2 pergalėmis ir 3 pralaimėjimais turnyro lentelėje užima 8 vietą, o Neptūnas su 1 pergalė ir 4 pralaimėjimais rikiuojasi 9.
Šiąnakt temperatūra visoje šalyje sieks 6-7 laipsnių šilumos. Kritulių nenumatoma. Rytoj dieną sulauksime daugiau pragiedrulių, termometrų stulpelis kils iki 8-9 laipsnių aukščiau nulio. Trečiadienis ir ketvirtadienis, pasak sinoptikų, atneš malonius rudeniškus orus. Nors temperatūra aukščiau 10 laipsnių nekils, tačiau debesys išsisklaidys, atnešdami giedrus saulėtus orus. Tad dar tikrai bus progų pasidžiaugti rudeniu. Tiek naujienų šį pirmadienį. Dėkojame, kad žiūrėjote ir gero vakaro.